Sveiki, susitinkame virtualioje pamokoje. Mokykla - ieškojimų metas. Vieniems tai lengvesnis kelias, kitiems tai iššūkių kelias. Na, jeigu esate dvyliktokai, tai skaičiuojat paskutinės dienas iki egzaminų. Jeigu vienuoliktokai, matyt, kad jau pradėjot skaičiuoti. Ir galvojate, ką pasirinkti, kokius šie egzaminus pasirinkti, kaip susiplanuoti savo ateitį. Jeigu esate dešimtokai, tikrai, na, ramiai, atsipalaidavus, reikia pasirinkti, ką mokysius 11-12 klasėje. Dabar? Tikrai dabar? O kaip pasirinkti? Devinta klasė. Na, galvojate, kaip, kokia čia perspektyva, kaip čia pasidaryti, kokius čia modulius pasiimti. Ar čia jau man reikia nuspręsti, ar čia tik po 4 metų, o gal galima pabaigus mokyklą nuspręsti, ką veiksiu gyvenime. Taip, tai karjera. Ir taip, jinai būna visokia. Ir kiekvienas mes renkamės. Mokytojai galvoja, kaip mokiniui padėti. Na, jo klausia vis. Sako, nu tai kokius man dalykus pasirinkti? Gal kuriuos man lengviau mokytis, tai tuos ir pasirinksiu. Arba tuos, kurie, na va, egzaminas gal man pavyks, o šito nepavyks, tai nelaikysiu. Ir mokytas turi kalbėti, patarti, konsultuoti. Gal užtenka tik kažkokiu anketu, tu užsipildau ir jau žinau, ką veiksiu gyvenime. O gal mokiniui reikia, na, su mokiniu pasikalbėti. O gal su grupėje. Ir į šituos klausimus tikiuosi, kad mums atsakys puikus, na, mokytojai, matyt, reikia irgi juos įvardinti kaip mokytojai, dėstytojai, pranešėjai, kurie bus kartu su mumis šitoje virtualioje pamokoje, kurios pavadinimas mano pašaukimas - karjera prasideda mokykloje. Tai noriu pasisveikinti ir atsisėsti ir pabendrauti su, na, sako, na, aš kabutėse pasakysiu. Žiauriai fainų improvizacijos trenerių, profesionalių renginių vedėjų Dainiumi, kurio pavardę, sako, galima tarti įvairiai. Tai pasakyk, kaip reikia tarti? Reikia tarti lietuviškai. Gerai, viskas. Ačiū, Dainiau, tu čia startuosi ir mums atsakysi į klausimus. Ką pasakys kiti, kaip atpažinti, ką padaryti su karjera, kaip tai. Kaip jaustis gerai? Ir kartu su mumis yra Evelina, Ramašauskaitė Kaziulionė, OK karjeros įkūrėja. Ir kas man labai imponuoja, tai karjeros ugdymo specialistė, galvoja vis kaip čia ugdyti, kaip čia padaryti. Jinai, man atrodo, pasidalins su mumis irgi išvalgomis apie tikslus, kaip įsikelt savo tikslus, ką veikti su jais. Ir nebijokit, čia yra pamoka. Nebijokim. Diskutuokim, nebijokim, parašykime savo klausimus visada, kada norit paklausti, būtent YouTube kanalo dešinėje pusėje esančiame susirašinėjime. Dažniausiai jis ten būna. Ir kai parašysit klausimą, aš tikrai pasistengsiu kuo greičiau, su Dainium sutarta, sakė, iš karto klausiu. Tai aš iš karto klausiu. Iš karto klausiu. Tai rašykit, nebijokite ir Dainiau pirmin. Visų pirma, noriu padėkoti tiems, kurie dabar kartu su mumis skiria savo laiką. Tai yra galimybė savo to pačiu. Ir esu nepaprastai laimingas, galėdamas pasidalinti savo patirtimi, savo pastebėjimais, nes likimo ironija, 2012 ir 2014 metais 2 metus dirbau karjeros konsultantu. Tai mačiau ir mokyklą, mačiau ir mokinius, ir tėvus, ir mokytojus, kaip reaguoja, kaip viskas vyksta, kaip žlunga ir planai, kaip kažkokie dalykai pasiteisina, teko prisižiūrėti visko. Tai šiandieną mano tema, kaip pasitikėti savimi ir ką pasakys kiti. Tai, žinai, kai ta tema atėjo tokia, galvoju, apie pasitikėjimą, yra tiek daug prikalbėta, tiek daug prisakyta ir psichologai, ir visokie, ir dvasiniai mokytojai, ir klausai, žinai, ir labai įdomu, kad labai daug yra skirtingų tokių rakursų ir tokių pasiūlymų, kaip tam žmogui pasitikėti savimi. Ir tada man visą laiką iškyla klausimas, o kodėl aš turiu pasitikėti savimi, kam man to reikia? O realiai, ar kas nors uždavė klausimą, o kam man to reikia?
kaip aš galiu be šito gyventi? Aš manau, pirmiausia, pats žmogus paturėtų pasiklausti, kam man to reikia ir kam man reikia to pasitikėjimo. Ir kas tai tas pasitikėjimas yra? Gal pasitikėjimas viešai kalbėti, o gal pasitikėjimas būti gerai, nu, puikiai dalyvauti įvairiuose renginiuose. O gal pasitikėjimas yra egzaminai? Nežinau, pakomentuokit. Mokiniai, mokytojai, pakomentuokit. Jo, kam jums reikalingas pasitikėjimas, kokiem dalykam, kad aš galėčiau duoti aiškesnę žinutę, pasidalinti su jumis, tai duokite va dabar klausimus, kokio pasitikėjimo, apie kokį pasitikėjimą jūs galvojate ir kam jis jums reikalingas, nes suprantu, kad tai yra kryžkelė, tarsi, net eina ten, nu, 11-okam, 12-okam, dabar jau sakoma, 3-okam, 4-okam. Na tai, būna, žinai, ir 10-okams jie renkasi dalykus ir galvoja, aha, ką čia pasirinkti, istorijos gal atsisakyti, gal geografijos, o čia menai, ką čia įsirinkti vieną, o kodėl man reikia mokytis iš čia kaip restorane, žinai, ateini ir nežinai, ką rinktis iš meniu. Ai, nežinau, šiandien aš nežinau. Tai yra normalu, tai yra normali būsena, kad jūs nežinote, kad jūs rinksitės, kad vis tiek tie pasirinkimai nebus tobuli. Ir pabandykime apie tai pakalbėti, vat kas mano manimu yra pasitikėjimas savimi. Pasitikėjimas savimi, jeigu taip paimti viską, ką aš vat taip patyriau iki šiol ir ką mačiau, ką šneka kiti, man asmeniškai yra... leisti sau nuimti blokus, leisti sau patirti, leisti sau daugiau. Tai yra nuimti visus tos apribojimus. Va, jeigu būtų gazas ar neturi apribojimo, nuimti ribotuvą. Kad galėtum... Tai policija supyks. Gerai, jeigu pyksta, tam yra autostrada. Tai iš tikrųjų apribojimai labai dažnai trukdo mums jausti tą pasitikėjimą savimi, nes mes turime tam tikrą pasaulio matymą. Mes matome pasaulį vienaip, mūsų kolegos, mūsų draugai, mokytojai, sociumas, jie mato kitaip. Ir kartais mes galvojame, kad pasaulį, kurį matome mes, aplinkui žmonės mato lygiai taip pat, bet tai yra absoliuti netiesa. Tam mes padarysime dabar mažą eksperimentą. Aš va kreipsiuosi į mūsų pamokos, lekcijos, pokalbio vedėją ir į mano kolegę Eveliną. Dabar aš paprašysiu jūsų, pasakysiu vieną žodį, jūs pabandykite nupiešti, ką jūs pamatėte. Aš duosiu tik tai vieną žodį. O jūs garsiai kol kas nesakykite, tiesiog pabandykit pamatyti tai. Gerai? O ar čia jau galima simbolis, jau galima su visais kartu išbandyti, ne tik mes, o ir už ekrano? O taip, jūs taip pat esantis prie ekranų, prie kompiuterio ekranų ar telefono ekranų, jūs taip pat galite atlikti šią užduotį kartu su mumis. Okay. Tai yra, aš duodu vieną žodį, jūs pabandykite, duosiu pauzę per 10 sekundžių pamatyti tai, apie ką aš dabar pasakysiu. Gerai? Mhm. Gerai. Tai žodis yra automobilis. Jums jau pavyko, matau, išlinksėjimą iš kūno kalbos, o jums net nereikėjo bandyti, jūs jau žinot. Ne, aš nieko nežinau, aš tik dabar tik bandau kvėpuoti ir jaučiuosi kaip mokykloje ir galvoju, čia dar koks čia vertinimo, ten tas kriterijai, kur čia kas, kaip čia įvertins mane, kas čia bus, kas čia įvyks. Pažiūrėkit, kas vyksta, kokie vyksta procesai. Aš pasakiau tik žodį ir tiesiog reikėjo ištransliuoti. O kiek vyksta istorijų ir procesų, ne kas vyks, kaip vertins, kas vyksta žmoguje dėl vieno paprasto žodžio. Gerai, okay. Dabar norėčiau išgirsti, koks buvo Evelina tavo automobilis. Nu, parodyk mums jį žodžiais, papasakok. Gali. Aš tai tiesiog įsivaizdavau, kaip piešiu automobilis. Tiesiog automobilis. Tiesiog labai o spalva pamatytojo ar ne? Ja, kažkodėl raudono, nors labai nemėgstu raudono. Aha. O jisai kokio dydžio yra? Kas, bet maždaug, jeigu tai būtų mašina, kok vidutinė klasė, maža, didelė. Taip giliai neįsivėliau savo mintis. Gerai, žodžiu, pamatė, žiūrėkit, tai irgi... Tiesiog labai pamatė siluetą. Vienas iš pasaulio matymų, aš pasakiau, automobilis, ji pamatė siluetą. Maksimum, ką dar pamatė viena iš detalių, tai spalva. Ja. Koks buvo tavo automobilis? Mano? Pamatytas. Aš iš karto susijau su kažkokia istorija. Matyti socialiniai mokslai. Gyvenimas taip susijęs. Aš iš karto pagalvojau apie Urugvajaus buvusį prezidentą, kuris važinėjo su tokiu... Ugo mėlin... Ne. Urugvajaus. Urugvajaus. Tai labai gražiai, tvarkingai, su tokiu kupriuku, Volkswagenu, mėlynos, tokio šviesios... Kieferis, vabalas, senas. Taip. Ir jis į prezidentūrą atvažiuodavo, pasitikdavo svečius, ramiai gyveno ir taip, o ką... Kodėl čia yra tokie būtent, jis sako, kodėl būtent tokie simboliai? Aš galiu paprastas pabūti, man paprastai, Urugvajus paprasta valstybė, mes paprastai pasitinkam.
Taip, tai žiūrėkit, žodis yra vienas, ne? Jis yra vienas žodis, kuris turi labai daug informacijos kitokios. Viena pamatė siluetą, ne mūsų pašnekovė, vedėjas pamatė mėlyną Volkswagen Babalą, seną kefirį ir net pamatė Urugvajų. Tai įsivaizduokite, kaip mes matome pasaulį ir matome visus dalykus, kiekvienas matome per savo prizmę, ne? Kur mes gimėme, su kuo bendravome, kokia buvo aplinka, kokią informaciją girdėjom, kokie mūsų tėvai, šalis, įsidėstimas. Tai yra labai daug dalykų lemia, kaip mes matysime pasaulį. Bet žinok, yra klausimus. Taip. Ir sakai, iš karto klausti. Klaus. Aš iš karto klausiu. Žinok, žiūri su mumis, sako, na, dešimtokai tai suprantu, reikia pasirinkti. Devintokai jau galvoja apie modulius. Na, vienuoliktokai jau skaičiuoja iki egzaminų. Dvyliktokai jau egzaminus laikys ir dabar ką darysiu su šitais egzaminais, kuriais pasirinkau. Aštuntokas klausia, o man svarbu karjera? Ar man čia reikia jau galvoti apie ją? Reikia susidomėti? Žiūrėkit, jeigu kyla toks klausimas, tai galbūt reikia. Bet jeigu kyla klausimas, kad nereikia, reiškia nereikia. Nes labai dažnai klausimuose slypia atsakymai. Kodėl šitas klausimas žmogui iškyla? Reiškia, jau ateina momentas galvoti apie tai. Kai nėra momento, žmogus tiesiog neužduoda klausimų. Pavyzdžiui, ar jūs galvojate apie klausimą, ar jums reikia būti kažkokiu tenai ekstrasensu? Neteina, reiškia, nereikia šiuo metu. Jeigu atėjo klausimas, reiškia, jau galima pradėti galvoti apie tai. Tai labai, labai faina. Nes visą laiką klausimuose labai dažnai slypi mūsų atsakymai, ne? Nes kas yra vat, pasitikėti savimi, kaip pasitikėti savimi, tai atsakymas yra klausime lygiai taip pat, o kuo daugiau tu gali pasitikėti. Supratau. Tai va, dabar apie tai, apie mūsų matymą skirtingą, dėl ko aš paliečiau šitą momentą, kada mes bandome rinktis, mes matome pasaulį vienaip, ar neturime savo kažkokią vat, sudėję puzlę. Kitas žmogus mato kitaip, trečias kitaip ir tie visi žmonės pradeda savo pasaulio matymą, mes kadangi socialios būtybės komunikuojam, pradeda pasaulio matymą nuleisdinėti mums. Tai yra, va taip yra, ne, va yra šitaip, ne, yra taip ir mes gauname minimum dešimtimis dalykų, kurie gali šiek tiek mūsų matymą pasaulio atitolinti, nes mes pradame galvoti, kad kitas žmogus kažkodėl tai geriau mato, geriau supranta mane. Reiškia, aš automatiškai palieku savo pasaulį ir jungiuosi prie kitų matymų, kurie visiškai neleidžia man save surinkti savo puzlę. Tai aš vat, pagal tai, kaip efektingai ir gerai rinktis, efektingai galvoti apie savo karjerą, apie savo ateities kelius, visų pirma, momentas yra ramybė. Nes labai dažnai mes darome tai karštligiškai, kad reikia skubu, mažai laiko, metai liko, du metai liko. Ir mes, kada sukuriam savo kažkokias aplinkybės, įvedam stresą, kažkokias atsakomybės susikrauname, kritikas vidinis, išorinis kritikas, mintis visokias. Ir žmogus tampa visiškai tokiu karštligišku ir pradeda veikti tie vadinami tokie automatizuoti režimai. Elgiasi taip, kaip elgiasi visada kažkokioje situacijoje. Va, stresinė situacija, jeigu pastebėkit, labai dažnai žmonės elgiasi automatiškai dėl vienos priežasties ir pasirinkdami lygiai taip pat nėra sąmoningumo. Dingsta, atsiranda automatizmas, mat, elgiuosi taip, sociume elgiasi taip ir aš elgiuosi taip. Reiškia, labai svarbu sugražinti save į sąmoningumą, va, tą oazę. Tai yra, tam būtinai reikalinga ramybė, buvimas su savimi ir sąžiningas užklausimas, uždavimas savo klausimų, būkite režisieriais, ar ne, uždavinėkit klausimus. Kaip aš jaučiuosi? Ar tas mane iš tikrųjų veža? Ar tai yra kažkieno kito man numesta? Ar vis dėlto aš to noriu? Ir kada jūs ramybėj būsite, nedrįsite karšlygiškai greitai, atsiranda tie atsakymai tikri, tyri, kurie jums reikalingi, tai yra, kurie yra jūsų. Nes niekas kitas už jūs nesukurs jūsų pasaulio. Kiek reikia laukti to atsakymo? Nu, sakai, reikia, dabar sako, dabar pasirink, kokius egzaminus rinksis. Taip. Dabar man į sistemą reikia įvesti, va čia dabar tavo ateitis. Ir sako, dabar. Tai kiek yra normalu, arba taip, kad taip jaustumėsi gerai, nes kai kurie laukia ir 5 metus, kai kurie ir 10 metų ir taip. Galvoja, va dabar dar sunkiau man pasirinkti. Kaip nekeista, kai kas laukia ir visą gyvenimą. Tai va, tai kaip daryti? Duosiu pavyzdį, žiūrėkite, jeigu jūs būtumėt rašytojas arba kurtumėt filmą ir va rašote knygą ir pas jūs nėra įkvėpimo. Ir jūs galite jo laukti, mūzos laukti metus, įkvėpimo laukti metus, 5-10 metų. Tai mano rekomendacija tokia. Pasitikėjimas ir galimybė kažką kurti atsiranda per veiksmą.
Jūs darote ir tada ateina. Jeigu jūs nedarote veiksmo, jūs bandote protų suvokti, išmastyti, kad aš padarysiu, o gal taip, jūs tampate galvos žmogus, jūs nesate vien protas ir mintis, ne? Jūs esate ir dvasia, esate daug daugiau, platesnis negu vien va tai, ką mes dabar matome, ne? Nes kiekvienas iš mūsų jaučia va tą savo kažkokią tai ir dvasinę prigimtį. Tai eikite į veiksmą. Veiksmas numeta visas abejonės. Man sunku, aš negaliu, eikit ir darykit. Veiksmas pakeičia, jūs žiūrėkit, mesgi kintame. Mes nesame, vat, kaip aplinko esantys siena, mūrai, žaliuzės neturi savo formas ir nekinta. Mes visada galime pakeisti. Mes atėjom vienos nuotaikos, pažiūrėkit, ta nuotaika gali keistis. Atėjom vienu įstikinimu, jie gali keistis, kada keičiasi, kai aš einu į veiksmą. Dabar man sunku rašyti, pavyzdžiui, man sunku galvot. Aš einu ir darau. Ragaukit profesijas, ragaukite, darykite veiksmus, eikite į pažinimus, eikite į praktikas. Bet va, mūsų žiūrovas klausa, sako, na va, aš jau, kaip man susidėlioti tą puzlę gyvenimo, jei tėvai nepritarė mano pasirinkimui, o ar moktai, kai kurie sako, kad na, nesugebėsi, nu, tau nepavyks. Nepavyks. Tai kaip va šitą puzlę susidėlioti, kaip tą, na, veiksmą tada pradėti, arba ten tą, nu, savimonę įgauti, tai va, kaip daryti? Jo, žinokit, tėvai paprastai, jie rūpinasi mumis, dėl ko tai vyksta. Tėvai nenori mums pakenkti visų pirma, jie nori mums padėti. Bet, norėdami padėti, jie kartais transliuoja savo pasaulio matymą, kaip aš sakiau, ne savo, va tą automobilį, tai, ką jie pamatė, jie nori uždėti ant jūsų. Tai vadinamas ir rūpestis, ir tuo pačiu savotiškas egoizmas vaiko atžvilgiu. Ne? Nors tai yra, nu, vaikas tėvam yra žiauriai brangus ir jie kartais galvoja, kad čia yra jų nuosavybė. Vaikui leisti. Aš kreipiuosi į tėvus. Leiskite savo vaikui patirti. Nes va, dabar ateina viena labai gera citata tokio legendinio seno pedagogo. Mokindami vaiką, jūs atimate iš jo galimybę atrasti. Tai kiekvienas žmogus turi atrasti pas. Žiūrėkit, mes vis tiek, dabar ne tie, kurie užduoda tos klausimus, kaip judėti, ką daryti, jau jiem yra, nu, 14 metų, paprastai. Taip. Aiškiai, jūs jau turite sukaupę tam tikrą patirtį, tam tikrus dalykus, kurie jums jau patinka, kurie jums nepatinka, kurie jums sekasi, kur iš tikrųjų jūsų, va, tas, jūsų esybė raunasi link to, jūs jaučiat, kad to norit. Yra dalykai, kuriuos jūs darote tarsi truputį per jėgą arba dėl to, kad reikia daryti. Tai, pavyzdžiui, aš pasakysiu, kaip aš dariau. Aš save suradau. Visą laiką žinojau, kad noriu ir visą laiką dariau ne taip. Suradau tik tai būdamas 40 metų. Man greitai bus 54. Dabar yra 53. Tai įsivaizduokit, aš tik nuo 40 metų darau tai, ką aš iš tikrųjų noriu. Ir visiškai nėra laiko, nėra ribų. Jūs galite daryti tai, ką prašo tėvai, pažiūrėkit, kaip jūs jausitės. Gyvenkite tėvų gyvenimą, dirbkite darbą, kurį jums nurodė tėvai, arba nurodė draugai, arba mokytojai. Pabandykite šitą dalyką. Jūs galite paeksperimentuoti savo gyvenimą. Aš sau leidau 40 metų eksperimentuoti. Bet atėjo momentas, kai aš supratau, kad arba aš gyvenu tai, kaip aš norėjau visada, kaip yra vat, mano viduje, ko aš noriu, arba aš darau tiesiog tai, kad išgyventi, eiti nemylimą darbą. Gerai, galim užduoti klausimą. Tie patys tėvai, kurie sako, daryk taip, ar jie džiaugiasi savo gyvenimu, ar jie džiaugiasi savo santykiais, ar jie džiaugiasi savo darbu. Pažiūrėkite juos, kaip jie eina į savo kasdieninį darbą. Ar jie spinduliuoja laimę, džiaugsmu. Tai va, žiūrėkite, tie žmonės, kurie tai daro, iš tų žmonių jūs galite imti patarimus, jūs galite imti patirtį. Bet jeigu žmogus pats kažko nepatenkintas ir tau patarinėja, tai tada verta susimastyti, ar verta pas tokį žmogų gauti konsultaciją ir patarimus. Ne, nes... Bet tada vat, irgi kyla, iš karto rašo mum ir iš karto mes bandome atsakyti. Taip. Na, vat, tu sakai, vat, pasitikėjimas, viskas, vat, reikia įgauti savo pasitikėjimą. O draugai gali padėti įgauti savo pasitikėjimą? Ir dar kitas klausimas, o gal ta aplinka gali ir paveikti neįjamai mano pasirinkimams? Nu, pavyzdžiui, bloga, na, neįpatingai gera draugų kompanija, na, jinai gal irgi gali paveikti į kitą pusę. Kaip čia daryti su tais draugais? Kaip čia, kad čia? Aš nepažįstu tų draugų ir visai jie man nedraugai. Mano, čia yra ne mano draugas, aš jo nepažįstu, bet yra mano draugas, taip? Čia? Žiūrėkit, yra paprastas dalykas. Visada mus veiks jėgos tiek ir sociume, tiek išoriai, oras veiks, sąlygos, mūsų padėtis, statusas, savijauta. Visada bus tai, kas, nu, aš nekaltas, kalta aplinka. Visada tai bus, visada. Bet kiek jūs prisiemate atsakomybės už savo gyvenimą? Įsivaizduokit, kad jūsų gyvenimas yra vertė. Ne, vat įvardinkime, kad tai yra kažkokia didelė auksinė moneta.
kur jūs ją investuosite, į ką investuosite. Ar, žiūrėkit, ar aš, tai yra, verksiu, sakysiu, kad man tas trukdo, tas maišo, ar aš veiksiu tose aplinkybėse, kuriuose yra. Aš daug kartų supratau savo gyvenime, kad aplinkybės niekada nebus palankios. Niekada nebus 100% ir to pasitikėjimo. Visada bus abejonės ir tai yra sveiko žmogaus požymis, tai yra normalu. Jeigu jūs abejojat, jūs svarstot, reiškia, jūs turit kažkokį kritinį mąstymą, tai investuokit savo monetą, savo vertybę, savo gyvenimą. Jūs, tas moneta tai yra labai daug kas, tai jūsų energija, jūsų laikas turimas. Ne, žiūrėkit, nes aš net šiandien paruošiu tokia kaip gyvenimo liniuotė, aš galėsiu jums ją pateikti. Kiek mes turime laiko ir kur mes išleidžiame savo laiką, kur mes jį išeikuojame, kur savo monetą investuojame. Tai aplinkybės yra nesvarbu kokia, svarbu koks jūs. Jūsų požiūris į pasakytą žodį, jūsų požiūris į esamas aplinkybės. Viską lemia taip, kaip jūs galvojate, o ne taip, kaip aplinkybės jums siūlo. Jeigu lys lietus, aš galiu verkti, šviesaulė, man per karšto blogai, ne, o aš galiu veikti ir tai yra, va, įrodymas to, kad jūs pasitikit savim. Ne aplinkybės turi nulemti jūsų žingsnius, o jūs turite nulemti žingsnius esamose aplinkybėse. Dėl ko aš, va, užsiminėdamas improvizaciją, suvokiau labai daug dalykų, kad nesvarbu aplinkybės. Visada, nu, improvizacija yra tokia būsena, kai mes stovime ant didžiausio dangoraižio ir jau nuo jo krentame be parašiuto. Va, tas kritimo jausmas, ne? Man šakės, ne? Tai ir va tada pirmą šoku, o po to galvoju, kaip įsigelbėti. Ne? Mes gyvenime labai dažnai norim patiesti pagalvės minkštas, ant kurių nukrisim, ieškot saugumą ir taip susikurti gerą gyvenimą. Toks gyvenimas, kurio jūs norite iš tikrųjų, kuris būtų vertingas, įdomus, jis kūriamas rizikuojant. Ne? Jūs žiūrėkit, turite mintį, pajaučiat nerimą, baimę, bet... Taip yra klausimas. Aišku, kad taip. Ir iš karto į repliką ir klausimas tuo pačiu. Tai, bet ar tai įmanoma atrasti mokykloje, o gal reikia eiti jau ieškoti platesnių galimybių, na, vat, kažkur paieškoti savęs? Žiūrėkit, vėl šitame klausime yra, mokykla mane riboja, ar tai įmanoma atrasti mokykloje. Bet kur įmanoma atrasti? Bet kur, net vonioje, besimaudant gali atrasti. Mhm. Absoliučiai bet kur. Tikslas yra... kad jūs nueitumėte į tą būseną, ne, vat, į savo tikrą prigimtinę būseną ir užduotumėt savo klausimus. Ir žiūrėkit, mokykloje laikas, vieni toje mokykloje būna tik tai tam, kad gauti tą pažymėjimą, kiti būna tam, kad gauti žinias. Tai ką jūs veikiate toje mokykloje? Tai jūs galite, žiūrėkit, kur jūs bebūtumėt, kokias bebūtų aplinkybės. Jeigu aš čia esu, tai aš bent savo užduodu tokį klausimą. Jeigu aš esu čia, ką aš galiu padaryti geriausio, naudingiausio kitiem ir savo, būnant čia šitose aplinkybėse, ką aš galiu iš to pasimti, tai arba aš praleidžiu laiką, arba aš praverkiu, arba aš jumu kažką, tai kažkokį tai naudingą dalyką. Nėra momentų, kur mum visada duodama kažkokia informacija, kažkokie signalai siunčiami, tik tai klausimas, ar mes sąmoningai matysime, reaguosime ir norėsime, ar mes sakysime, ai, čia man, va, mokykloje blogai, mokytoja ne ta, aš čia pavargstu, neįsimiegu. Galite verktis, tai irgi gerai, tai yra jūsų gyvenimo pozicija. Tai yra normalu, reiškia, jie suteikėt galimybę kažkam kitam pasitikėti savim ir siekti savo tikslų. Supratau, o šiek, bet jeigu aš įsirinkau, nu, vat, aš jau turiu tą, na, galvojau, tu, nu, vat, šito noriu, na, būti, pavyzdžiui, žurnalistu, taip, arba būti troleibusų vairuotoju, taip, arba, nežinau, na, dar X profesiją pasirinkti, bet kaip įtikinti tėvus, kad tai tikrai, na, mano profesija, kurios aš noriu, vat, nu, vat, aš, man sunku, vat, ateiti ir pasakyti, gal, vat, persilaužti save ir sakyti, nu, vat, aš noriu būti troleibusų vairuotoju, aš noriu būti, vat, vairuoti jį ir mano tai yra svajonė. Tai ir aš pasirinkau, kaip tai ateiti, kaip tai padaryti. Vėlgi, žiūrėkit, kiekvienam klausime, kaip ir sakiau, yra atsakymas. Jeigu aš galvoju, kaip pasakyti tevam ir negaliu to pasakyti, reiškia, tarp mūsų yra kažkokia, tai, kažkokia prarajaminė. Ne? Reiškia, mes kažkada nepašnekėjome atvirai, galbūt mes neleidžiame tuo akimirku pabūti nuo širdžiais ir tikrais. Kiekvienas pasirinkimas, kiekvienas sprendimas, dėl ko sakau, eikit į tą ramybės būseną, būkit sąžiningi su savim, su tėvais, tiesiog susėskit vieną dieną ir pasikalbėkite apie tėvų lūkesčius, kodėl jie tai mano, išgirskite, ką tėvai sako, kodėl jie to nori. Ir pabandykit pasakyti, nekaltinant tėvų, nekaltinant nieko, kad jūs jaučiatės taip ir jums tas momentas, va tas mano pasirinkimas būti troleibuso vairuotoju, nesvarbu ko, būti žurnalistu, man tai žiūri svarbu, man tai dega, viskas viduje verda, aš labai noriu išbandyti, paragauti. Ir visada galite surasti kompromisą. Žiūrėkit, jūs galite rinktis profesiją, pavyzdžiui, jūs galite
netgi ir stoti, ne, kur, pavyzdžiui, tėvai nori, nu kaip pavyzdys. Bet jūs galite užsimti žurnalistiką, pavyzdžiui, atskirai, tai gali būti jūsų hobi. Jūs galite daryti tai, važiuoti, klausti, rašyti, siūlyti portalam. Tai yra, jūs galite turėti visą laiką profesiją ir hobi, nes kažkada hobi gali tapti jūsų pagrindinė profesija. Ir labai dažnai gyvenime tai yra kaip įrodymas, kad hobi tampa pagrindinė profesija. Nepaleiskit niekada gyvenime to, kas jūs iš tikrųjų kaitina iš vidaus. Kaip aš sakiau, aš nuo 40 metų radau save savo profesiją, leidau savo, numečiau pribojimus, žiauriai norėjau, visą gyvenimą norėjau eiti sceną, norėjau vesti laidas, norėjau vesti renginius, norėjau būti scenoje. Bet, žinai, iš karto klausimas tau, bet tai ta nežinomybė, nu tai varbu ar nebaisu, kai keičiant savo gyvenimą, ta nežinomybė, kaip su ją susitvarkiai, o jeigu būtų nepasisekę? Jo, labai, labai geras klausimas, labai, jo, labai, labai teisingas klausimas, nežinomybė bus bet kada. Bet kada, kur jūs beitumėt, nesvarbu, kur į pasimatymą, į darbo pokalbį, į kelionę, visada nežinosite, kaip bus. Mes nežinome mūsų gyvenimo. Ir tam yra kažkoks tai žavesys. Tai mums tiesiog reikia priimti, kad nežinomybė yra norma. Tai yra, bus visada taip. Bus visada taip, kad aš eisiu, nežinosiu, ką daryti. Žiūrėkit, paprastas dalykas. Aš nežinau, ne kaip improvizacijoje, nežinau, kas bus. Aš rizikuoju, aš susimaunu, patiriu klaidas, aš įgaunu patirtį, įgaunu drąsą, automatiškai ateina pasitikėjimas. Tik per praktiką, per veiksmą mes galime patirti. Iš tikrųjų, mums sekas, nesiseka, noriu, nenoriu, nes labai daug yra žmonių, aš noriu būti tuo, aš noriu būti tuo. Kai tik nueina, paragauja, o ne, čia ne man. O svajonėse atrodo, buvo viskas, aš čia. Kol jūs to nepadarysite praktiškai, jūs galite mąstyti, kad tai yra tik svajonė. Savo svajonę, savo mintis jūs turite paversti į praktinius veiksmus. Dėl ko man ir patinka improvizacija, dėl ko aš ją dėstau, jau siemu, ten yra viskas per patyrimus, per praktiką. Darykite kuo daugiau, leiskit savo kuo daugiau patirti, užsidėti tam tikrus kostiumus specialybių, neįti ir pabūti va toj būsenoj. Jeigu jūs to nedarote, tai yra tik svajonė. Svajonė, va, informacija neįrašyta, į raumenys yra pletkai, senovės papas. Su patarlė. Leiskit savo patirti. Bandykite viską. Bandykite viską. Dar turim klausimą? Mes aišku, kad turim visą laiką klausimų ir visą laiką galime palauk, viskas jau keičiasi. Sustok traukinį. O, šiandien, mes dar galim padainuoti ir prisiminti savo svajonės iš muzikinių gal kažkokių numerių. Tai ne, bet o paklausime vis tik, o kaip na, va tas kelias atėjo iki, na, renginių vedėjų, jo. Iki dėstytojo, iki, na, va, mokykloje svajoja apie tai ir galvoja apie jo. Tai, jo. Ar ir gal tėvai pasuko į kitą kažkokią pusę ir kažkaip taip atsitiko. Kaip va, tavo, tas, va, savo patirtį? Manau, kad mokiniams yra ypatingai svarbu ta patirtis tavo. Taip, aš perduosiu savo patirtį, manau, kad ji bus tikrai naudinga. Aš visą laiką mokykloje žiūrėdavau į žmonės, kurie stovi ant scenos, sako kalbas, ar ten mokytojai, ar mokiniai dainuoja dainas, vaidina, daro kažkokius numerius. Man kur būdavo scena, aš kažkodėl, tai visą laiką, aš tik vėliau tai įvardinau savo, ne? Nes tuo metu man tik atrodė taip ir tai buvo kažkas tokio, kas nuvyrė mano kraują, man atrodė tie žmonės didvyriai, herojai. Ir aš negalėjau tuo metu, nu tai buvo kitas laikmetis, tai buvo Tarybų sąjunga, kur ten nu, visi turėjo būti vienodi kaip liniuotė. Žinai. Ir aš bandydavau tą savo aistrą nuraminti, numalšinti kitais dalykais. Aš labai gerai bėgdavau 100 metrų, aš žinai, kaip filme, kur Tomas Hanksas vaidina, kur bėga ir bėga, žmogus bėga ir bėga. Aš toks, žinai, visą laiką bėgdavau, kad kažkur pasiekti kažkokias mini pergalės, kažką padaryti, kad užmiršti tai, ne, vat, realizuoti save kitur. Ir bėgau taip 40 metų, kažkaip bandžiau, žinai, ir atėjo tas momentas krizė, 2009 metų krizė, nekilnojamas turtas, visas pasaulis nuėjo į krizę ir daug dauguma keikia, va, ta krizė, blogai, aplinkybės, mes viską prarandam. Aš praradau viską ir likau skolai, aš buvau nulis ir su minusu, absoliutus. Ir va, ta krizė man buvo startas. Aš kaip sakiau, va, tos aplinkybės aš intuityviai leidau savo, aš pradžiai galvoju, kad aš leidau savo 3 mėnesius pabūti ramybėje ir suvokti, ką aš darysiu toliau. Žmona sako, tai buvo 6 mėnesiai. Įsivaizduokit, 6 mėnesius žmona palaikė mane. Jis sakė, gal vis dėlto dirb kažką daryk, nu parnešk namo kažkiek pinigų, nu reikia išgyventi. Tai aš praradau viską, verslus, svajones, absoliučiai. Ir aš to 6 mėnesius skyriau intuityviam savo, vat, intuicija man leido sąžiningai vat, suvokti, ašgi norėjau to, aš laimingas buvau tuo momentu tame, man sekėsi ten, aš vaikystėje norėjau sceną ir
tuk, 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 tie puzliai. Viskas, aš dabar darysiu viską, kas leistų man eiti į sceną. Po 2 metų, po mano šito sprendimo, aš jau vedžiau televizijos laidą LRT kanale. Mhm. Po 2 metų. Bet žinai, tavo tą istoriją, ką tu čia dabar pasakėjai ir tavo asmeninė patirtis labai susijęs su nu, 2 klausimais, kurie kilo irgi. Ir vat ką daryti, jei vieną kartą nepavyko ir kiti tave pasmerkė, nepalaiko ir vat pats pradedi nepasitikėti savimi. Ir ką daryti, vat kaip, kaip nenusivilti savimi su klupus? Dabar mes atsakysime tą mano pagrindinės temos, ką pasakys kiti. Kiti visada pasakys. Ir visada pasakys ir neigiamai, ir kritiškai. Ką jūs bedarytumėt, vis tiek kiti sakys. Ne, kaip sakiau, kitas pasaulis, kiti matymai yra. Jie sakys ne dėl to, kad kartais nori jūs įkritikuoti, bet jie tiesiog kitaip mato gyvenimą. Nustokite klausyti, ką pasakys kiti. Kol klausysite, tol negalėsite atrasti savęs. Bandymai, nusivylimai, jum nepasisekė, galvojat, man iš karto sekėsi. Aišku, pažiūrėkit, aš 40 metų jau kritau, dariau, kėliausi. Tai yra normalu, tai yra procesas. Imkime labai gerą pavyzdį, kuris man patinka, Michaelas Jordanas. Patikėkit manim, kol jis 6 kartus tapo NBA čempionu, 5 kartus naudingiausių NBA žaidėjų, kiek jis lemiamam akimirkom prametė kamolį, 1000 kartų nepataikė, bet tai nesutrukdė jam tapti geriausių žaidėjų. Ir man atrodo, tai yra apskritai visų laikų geriausia žaidėja žvaigždė. Darykite, eikite, darykite. Žiūrėkit, renkatės kelią, ne? Vat pasirinkot kelią. Labai dažnai žmonės nori greitų rezultatų, ypač dabar jauni žmonės, jie nori greitai čia ir dabar, negavau metu, einu ten. Greiti santykiai, greitas maistas, greita karjera. Pasaulis taip neveikia. Sulėtinkite save šitame tempe. Kaip sakiau, teikite ramybę, darykite viską lėčiau, darykite kryptingai, eikite iš metų į metus, nepasisekė dabar, pasiseks vėliau. Bet turite pasirinkę kryptį, eiti ją. Ne, jeigu jūs jau pasirinkot, jeigu jūs kaip vėjas papūtė, ten geriau, dabar aš einu ten uždirbsiu pinigus. Ne, dabar čia blogai eisiu ten geriau. Taip jūs niekada savęs nesurinksit. Eikite iš lėto ir kantriai, nes jeigu jūs kaitina iš vidaus, degina aistra, jūs pasieksite tikrai. Aš va tokią vieną formulę, kažkada irgi daviau intervą vienam portalui ir tokią va citatą prisimenu. Kur jūsų mintis, ten jūsų energija. Kur jūsų energija, ten jūsų rezultatai. Ir vat šito galite ir vadovautis. Kur jūsų mintis, ten jūsų energija. Kur jūsų energija, ten rezultatai. Išlaikykite ją kryptingai. Eikite ir vis tiek pasieksite. Jeigu tai yra jūsų, jūs pasieksite. Supratau, o dar toks nei klausimas, nei toks teiginys, o gal retorinis klausimas, nežinau. Į retorinį galima nesakyti. Galima bandyti ir nesakyti. Tai gal ir mokyklai verta pasistengti daug taškis. Tai kaip tu... Gal ir mokyklai verta pasistengti. Taip, žiūrėkit, mes vieni kitiem darome įtaką, vieną ar kitokį įtaką darome. Jūs galite padaryti įtaką, kad mokykla būtų geresnė, mokykla gali padaryti įtaką, kad jūs būtumėt geresnis. Kaip tai veikia? Įtaka daroma ne taip, kad tu dabar turi būti toks ar kitoks, nenurodant. Įtaka daroma, kada jūs keičiate save, gerinat savo vidinę savijautą, savo pasaulį, tada viskas aplink mus tampa geresniu. Kokybiškesniu. Net tai yra žingsnis nuo kiekvieno žmogaus, nes kaip kažkada išlipo į mėnulį sulipino astronautai ir Armstrongas pasakė, mažas žingsnis žmogui, bet didelis žingsnis žmonijai. Darykite savo mažus žingsnius tam, kad ir mokykla taptų geresnė, nes mes labai dažnai mėgstam reikalauti, ne, valdžia netokia, sprendimai netokie, mokykla netokia, tėvai netokie, draugai netokie, darbas netoks, atlyginimas netoks. O ko tu tada toks, aš užduosiu klausimą, o koks tu tada, jeigu viskas aplink ne taip? Tai koks esi tu, tokia aplinka tu pritrauksi. Mes esame tarsi magnetai, vat mes transliuojame. Jeigu aš transliuoju negatyvę žinią, man viskas blogai ir aš noriu, kad aplink mane būtų geri žmonės, taip neveikia sistema. Jeigu aš būsiu fainas, aplink mane atsiras fainos aplinkybės, fainos patalpos, organizacijos, žmonės, galimybės. Tai yra, viskas prasideda nuo jūsų pačio. Darykit savo mažą žingsnį, kad aplink jūs būtų viskas kitai. Na gerai, bet mes čia kalbam vat apie tą, na, kad kritikuoja kažkas, kažkaip jautiesi nekaip ir taip. Bet yra žmonių, kurie mokykloje ir gyvenime jaučiasi mokinių puikiai. Jiems puikiai sekasi, jie puikiai mokosi. Geriausias vertinimas gauna, nu einu į lietuvių, puiku, lietuvių kalbos literatūrą, nu einu į geografiją, fantastika, nu į fiziką, kaip aš noriu, matematika, wow,
dar neformaliu ugdymo ten turiu truputėlį, nu, pašokti noriu, dar futbolą tuo pačiu pažaisti, nu, suprantat, nu, viskas. Tau nėra laiko. Jo, nėra laiko, galvoj, ir galvoj, nu, va, bet kaip man pasirinkti, nes visur faina, nuostabu, gerai, super žmonės, puikus, viskas. Ir aš, va, sustoju ir pagalvoju, o kaip man gal reikės jau pasirinkti, nes aš visur. Tai multitaskintojas toks. Jo, negalėsiu pabūti visur. Tai kaip daryti? Aš kaip ir sakiau, ateikit pradžioje ramybės būseną ir pažiūrėkit, kas jums iš tikrųjų yra vertingiausia. Kas jūs labiausia veža. Jeigu jūs nepajusite ugnies vidinės, tik darote dėl to, kad užimti laiką, arba dėl to, kad reikia, arba dėl to, kad liepia, tai yra nu, nelabai teisinga. Suraskite tai, kas yra jums iš tikrųjų svarbu. Tai yra sąžiningumas su savimi. Sąžiningai pasakykit savo. Man tai yra žiauriai svarbu, arba man tai yra kažkieno pritemta. Ir tai labai paprasta. Ir galų gale... Veiksme, ne aš minėjau veiksmą, kad jūs turite veikti, veiksme jūs pamatysite iš karto, ar veiksmas jūs veža, ar daromas darbas jūs veža, ar jūs po to jaučiatės pavargę ar suirzę, ar netgi kaip tik atvirkščiai pasipildote, ne? Nes kai aš pradėjau dirbti renginių vedėjų, kartais paromis dirbi 3, 4, 5 paras ir aš žiūriu į savo fizinę būklę, kaip aš atsistatau, į psichologinę, emocinę būklę, kaip aš atsistatau. Fantastika, man tai sekas puikiai ir aš žinau, kad aš esu ten, kur aš noriu būti. Ir jeigu aš daryčiau nemylimą darbą, įsivaizduokit, kokia kančia, koks aš nuvargęs būčiau grįžti namo ant sofkės, neištiesi kojas, įjungi teliką, o ir gyvenimas prasideda, ne, nu viskas blogai. Tai darykite tai, kas jūs papildo, kas jums gamina energiją, apsikeiskite energijas tuo. Aš paruošiau tokį gyvenimo liniuotę, aš labai noriu pasidalinti, kadangi mano laikas matau. Taip, pamažu, tai laukiam gyvenimo liniuotės. Aš jau galvoju, kokia improvizacija čia, jau čia taip pat bus. Improvizacijos praktiškai mes nesuspėsim padaryti, nežinau, nebent man duosite dar daugiau laiko. Nieko, duosim, žinėte, kiek 10 sekundžių. 10 sekundžių, gerai. 1, 2, 3, 4, įvyko. 5, įvyko. Ja. Improvizacija gerai. Įvyko. Aš turiu, va, tai, tai yra va šita liniuotė, jinai padaryta jau prieš eilę metų, jinai gali dabar šiek tiek būti pakitus, bet labai paprasta, žiūrėkit, laikas mūsų gyvenime. Gyvenime mes turime tam tikrą laiko resursą, jeigu imti apie laiko, aš nekalbu apie energetiką, sveikatą, irgi kis toliau, aš kalbu tik apie laiką. Paimkite pradžiai ir suraskite netgi Google vidutinį statistišką vyrų ir moterų gyvenimo laiką. Ne? Tai va šitą statistiką paimta šiek tiek jau anksčiau, kad vyrai vidutiniškai gyvena 66 metus, dabar jį gali būti šiek tiek aukštesnė, moteris 78 metus. Ir dabar žiūrėkit, paimkite tą liniuotę, neįsivaizduokit, kad tai yra metras, ir pabandykite po trupučiuką nukirsti tam tikrus dalykus, kuriuos aš dabar įvardinsiu, kad suvoktumėte, kiek jūs turite laiko pakelti savo užpakalį ir eiti kažką padaryti gyvenime. Per savo gyvenimą mes miegame 27 metus. Tai nedaug. 27, iš 100 metų išmeskite 27, tai beveik trečdalis. Labai naudingas dalykas. Man tai yra labai naudingas dalykas. Nežinau, kaip tam... Labai padeda savijaugdai. Taip, ir savijaugdai beje. Gerai. Dirbame, darbo veikla užima 10 metų. 10 metų mes dirbame. Išmeskite dar, ne, jau apie 40 metų. O gal prisiminkim? Televizija. Žiūrime apie 7 televiziją, internetas dabar bus dar daugiau padaugė, apie 7 metai su pusė, tai dabar tikrai tie skaičiai bus pakilę, ypač kada mes dabar susėdė buvom prie kompiuterio ir prie televizorių. Amerikoje, pavyzdžiui, pas mus buvo vidutiniškai statistika apie 7,5 metų, Amerikoje tuo metu buvo 19,5 metų, tai įsivaizduokite 19,5 metų pražiūrėti teliką. 19,5 metų. Maistas visokiem pomėgiam mes skiriame apie 5,5 metų. Mokykla, jeigu suskaičiuoti visą tą laiką, kiek jūs praleidžiate, tai yra apie 2,5 metai. Nu, toliau, intimus reikalai visokie ir taip toliau, tai yra apie 1,5 metų, bet net ir tai sumažėjo iki 2 mėnesių. Tai žiūrėkite, dabar aš sudėjau tuos visus metus, tai realiai 55,5 metų, ką aš dabar prakalbėjau, užima. Taigi realiai laiko apsispręsti, nutarti, pasirinkti, vyrai turi apie 11 metų, bet kadangi gyvenimo dabar laikas padidės, vyram gali būti šiek tiek daugiau, tarkime, tegul tai būna iki 20 metų, moteris turi 23 metus kažką nuveikti. 11-20 metų vyrai, moteris apie 23 metus. Tai galite, vat, jeigu jūs pasisekė, vat, pragyvenot iki 85-90 metų, jūs turite 30 metų laiko kažkam nuveikti. Tai dabar žiūrėkit, turėdami tiek laiko, ne, jūs galite dabar žinodami šitą visą dalyką, jūs galite tiesiog paimti ir pradėti branginti savo laiką ir pradėti spręsti, priimti sprendimus, ką jūs galite nuveikti. Nes tas valandas, kurias aš įvardinau, jūs vis tiek jau jas, nu, išdeginsite tiem veiksmam.
galvokite apie laiko trukmę, galvokite apie savo gyvenimą. Žiūrėkite, dabar, kol jūs jauni, jūs galvojate, kad visada bus ta pati energija, tie patys draugai, viskas keisis. Atsiras amžius, atsiras įsipareigojimai, šeima, vaikai, darbas, atsiras dalykai sveikatos, atsiras dalykai energetikos. Jums bus 30 metų, jums bus 40 metų, jūs mąstysite kitaip, keisis visas jūsų pasaulis. 50 metų, vėl kitaip jausitės, 60 metų, pensija 70 metų, ne? Žiūrėkit, viskas keisis, jūs turėsite mažiau energetikos, tai aš labai rekomenduoju, investuokite tame momente, kuriame galima daugiausia pasiekti ir patirti. Tai yra, kol jūs galite daryti, tai vat nuo 20 iki 30 metų leiskite savo ir susimauti, ir suklysti, ir išbandyti. Ir aš realiai nematau jokių problemų, jeigu jūs net įstojate ne ten, pajautėt ne taip, keiskit po metų, stokite ten, kur jūs norėjote, pakeiskite, jūs turite galimybę keisti, galite padirbti tuos metus, ne, po mokslo, jeigu nežinote, ką norite daryti, galite eiti savanoriauti, kad gautumėt veiksmo patirties, ne, nes pasitikėjimas savim atsiranda per veiksmą, per patirtis. Jūs suvokiat, ko norit, kaip jums sekasi, kaip einas, ar tai jūs ar ne, viskas labai paprasta. Supratau, tai ir pabaigai tada keli dar tokie pasiteiravimai. Gerai. Mokytojai klausia. Mokytojų balsas nuskambėjo. Faina. Ir klausia, na, ar mokytojai gali prisidėti prie moksleivio pašaukimo suradimo, savęs suradimo? Ar gali? Gali. Aš priminsiu tą pačią citatą, kurią sakiau. Mokydamas vaiką prarandi galimybę jam atrasti. Žiūrėkit, mokytojai gali būti tais mokytojais, kurie verčia iškalti išmokti žmogų, ir gali būti tais mokytojais, kurie... Mokytojų tikslas yra sužadinti vaiką, sukelti jame ugnį ir aistrą pažinti tą dėstamą dalyką. Tai jeigu jūs, mokytojai, degate patį savo aistrą, jeigu jūs nenorite pagaminti žinių tokią dėžutę iš mokinio, o tikslas yra paruošti žmogų gyvenimui, tai yra, kad to žinios būtų įdomios. Žiūrėkit, kiekvienas žmogus ir jūs patys mokytojai, prisiminkit, jūs turėjote mylimus mokytojus kažkada savo gyvenime, ne? Turėjote nekenčiamus mokytojus. Dėl ko tai yra? Dėl to, kad vieni verčia ir bruka per jėgą, reikia privalot, nes pažymys. O mokinkite taip, kad mokinys nebūtų atsakingas dėl pažymio. Užkurkite jį, sužadinkite jį, duokite jam įdomumą, jis eis jūsų pamokas su kaifu. Tai turbūt geriausia, ką gali padaryti mokytojas, kada kažkada po 20 metų sutiktas mokinys gatvėje norės apsikabinti, pasakyti ačiū, pasisveikinti, va tai yra jūsų grįžtamas ryšys. Kiek mokinių pas jūs sugrįžta po 5 metų, po 10, po 20, su kiek bendraujate, tai yra jūsų grįžtamas ryšys, jūsų darbo vertės. Na, labai gražiai čia į pabaigą savo dalies atėjai ir, na, tu sakai, nori improvizacijos ir, na, reikia leisti tau tą improvizacijos laiką duoti. Turime dar kelias sekundės ir, na, palinkėk mokiniams, kurie klausosi ir ketvirtokas klausosi, ir šeštokas, ir aštuntokas, ir jau dvyliktokas, ir gal net klausosi jau ir pabaigęs mokyklą žmogus. Ir tą, na, palinkėjimą, na, sudainuok, sudeklamuok, ką nori padaryk, prisimink savo mokyklą, ar linkėjimą kokį pasakyk. Turi 20 sekundžių ir su tavo šypsena. Let's go, boys and girls! Let's go, improvisation! Gerai, 20 sekundžių tokios improvizacijos, pabandysiu surimuoti ir parimuoti, gerai? Gerai. Jei atsimeni save, tu mažas savo svajonės, kada jie į mokyklą ir kažkas tau statė plyto ženklą ir galvoji, kad čia yra tikra, tai supras, kad ženklą to apsuk gali, rodiklės ir kryptis pats nustatyti savo tikrai gali. Šiandieną tu gali paleisti save visą kaip vėją per autostradą, lėkti kaip niekadėjas, nežiūrėti taisyklių, nesilaikyti tvarkos ir nesvarbu, ką apie tave kiti pagalvos, bet kai ateis laikas, tu galėsi save surinkti, laikytis taisyklių ir būti vėl rimtė, sėdėti su kaklara iš jų ofisėme brangiame ir gauti pinigus, bet ar jausi pasitenkinimą tame. Svarbiausia, kad tavo širdis dainuotų, svarbiausia, kad mokytojai tau asistuotų, svarbiausia, kad tu skleisi žmonėms kitiems ir šiandieną susirinkti. Šiandien aš sakau tau, nebijok klysti, nebijok eiti ir nukristi, nes vis tiek tu atsikelsi, eisi toliau. Jeigu katinas nušokęs, nukritęs, nervuotus, įsivaizduok, kaip jis toliau savo gyvenimą proteguotų, nepavyktų jam būti katinu, nervingas būtų jis, bet žiūrėk, kaip jis vaikšto, atvėrė savo duris, būk kaip katinas, nukrisk, atsikelk ir eik vėl toliau. 20 sekundžių aš jau išdeginau, žinau. Tikrai taip. Tai ačiū, Dainiau, tau už tai, kad čia taip, nu... Įkvėpėjimus, palinkėjimus ir parodė, kad galima
pasitikėti savimi. Kiekvienas renkasi tikrai, ką nori pats. Ką tai, nori pats. Ačiū tau. Ir prates mūsų pamoką. Nerealioji. Wow. Fantastiškoji. Evelina. Tai Evelina pirmin ir Dainiui sakome ačiū. Ačiū jums, ačiū, kad buvom kartu. Sveiki. Wow. Iš tikrųjų, po tokių repo dainų dabar vėl mes grįšime į karjeros temą, taip. Ir šiandien mes pakalbėsim ne tik apie studijų galimybės ir tikslų išsikelimo svarbą, bet truputėlį pabandysiu jums priminti ir karjeros keliavimo žingsnius ir mokymosi galimybės. Tai galime pradėti, kviečiu patogiai įsitaisyti. Jeigu norit, pasimkite ir popieriaus lapą. Ir turėsime truputėlį ir užduočių. Ir galime pradėti. Taigi, aš atrodo, jau gal ir pasikartosiu, gal jūs jau 100 kartų apie tai girdėjote, bet karjeroje nėra taip, kad ateina 12 klasė, spragtelsim pirštu ir mes jau žinosime automatiškai, ką mes norėsime veikti ateityje. Ir tam, kad mes žinotume, ką mes norime veikti ateityje, mums reikia nueiti, atrodo, tik tai labai paprastai, tik 4 žingsnius. O tie žingsniai pas mus yra labai paprasti, atrodo. Savęs pažinimas, profesijos pasirinkimas, mokymosi kelio pasirinkimas ir darbo paieška. Taip, tik 4 žingsniai. Bet iš tikrųjų, kiekvienam žingsniui reikia įdėti šiek tiek darbo. Ir mes šiandien aptarsime tuos žingsnius ir kągi jūs galite padaryti, kad jums būtų paprašiau tiek 10 klasėje pasirinkant mokymosi dalykus, tiek 12 jau pasirinkant profesiją. Na, jeigu mes klausim, kas tas savęs pažinimas, pavyzdžiui, dabar manęs paklaustų, aš irgi galbūt nelabai žinočiau, ką čia reiškia savęs pažinti. Netgi ir ateina pas mane jaunimas konsultuotis ir sako, tik aš save pažįstu. Aš mėgstu gerti arbatą, mėgstu tokį maistą, mėgstu sportą ir viskas. Bet kai aš paklausiu gilesnių klausimų, tada truputėlį ir sudvėjoja. Jeigu taip paprastai mes įvardintume, savęs pažinimas, tai informacijos apie save rinkimas ir ne tik rinkimas, analizė ir vertinimas. Irgi kokie pas mus gali tai būti savęs pažinimo tai analizė ir rinkimas. Jeigu dabar jūsų paklausiu, pasakykit bent 3 savo interesus. Aha, ir tada vieniam pavyksta juos įvardinti, kiti net nežino, kas tie interesai. Pas mane gali būti interesai galbūt į muziką, galbūt į sportą, kaip pasikartosiu, galbūt į dar kitus dalykus. Taip, tai iš tikrųjų tų interesų yra labai labai daug. Pabandykime įvardinti savo pomėgius. Vėlgi, bent 3 pomėgius. Čia galbūt ir lengviau truputėlį, taip. Netgi ir tas pomėgis, kuris atrodo nelabai naudingas, nežinau, mėgstu žaisti kompiuterinius žaidimus. Valio, galbūt čia yra jūsų ateities profesija, galbūt jūs kursite kompiuterinius žaidimus ir panašiai. Tai iš tikrųjų visi, viską, ką jūs aplink save turit, ką jūs mėgsta daryti ir kas aplink yra jūs, tai yra informacijos rinkimas apie save. Netgi svajonės. Šito atveju galvoja visi, kad svajoja tik vaikai, bet iš tikrųjų svajoju ir aš, svajoja visi, iš tikrųjų, net ir mokyti tėvai. Ir negalvokime, kad tos svajonės tik tai vaikiškas dalykas ir aš jų negyveninsiu. Svajonės jos gali būti išpildytos. Aišku, jeigu tos svajonės bus nuskristi mėnulį, nu aišku, gal ir išpildys, dabar kaip tik pamačiau, ieško lietuvių astronautų, taip. Bet jeigu tos svajonės bus realistiškos, jūs įsikelsite tikslus ir eisite link savo svajonės, tai taip jį išsipildys. Taip pat norai. Galite stebėti, žiūrėti, ko jūs norite, ko jūs trokštate, kas jums patinka, kas jums nepatinka. Taip. Stiprios ir tobulintinos pusės. Labai svarbu yra žinoti savo stipriasias savybės. Aš stiprus viename dalyke, kitame dalyke, bet kur man ir mums reikėtų pasitobulinti, kuriuose sritise man truputėlį trūksta žinių, galbūt man trūksta bendravimo, kokių gebėjimų aš bijau išeiti prieš klasę, kažkokį net paprasčiausią atsiskaitimą atsiskaityti, taip, tai ką mums reikia pasitobulinti, bendravimo, viešai kalbėjimą, taip, ir panašiai. Tai iš tikrųjų, ir kas svarbiausia, tikslai, kur mes šiandien truputėlį apie juos ir daugiau pakalbėsime. Tikslus keliuosi ir aš mėgstu viską rašytis tvarkingai, į darbo knygą, nusistatyti tikslus
ilgalaikius metams, keliems metams, netgi ir trumpalaikius, tokių, pavyzdžiui, gal nusistačiusią super šią savaitę, noriu padaryti tą ir tą, mes paskui pakalbėsim, kokie tie tikslai gali būti. Tai iš tikrųjų, tai nėra taip, kad čia jums dabar yra liepta, taip reikia daryti, reikia save pažinti ir panašiai, bet mes visi pastoviai tobulėjame. Netgi jeigu sugrįžtant prie to klausimo, ar gerai pažįsti save, aš, pavyzdžiui, galėčiau pasakyti, kad ne, aš savęs nepažįstu. Aš kiekvieną dieną, kiekvieną minutę netgi save pažint bandau. Netgi šiuo metu, po puikaus pranešimo lektoriaus, vėlgi, jisai įkvėpė mane galbūt, gal ir jūs įkvėpė, manau. Vėlgi, jūs pamatėte iš kito kampo kažkokias mintis ir vėlgi, jūs pažinote save, pamatėte, kad, aha, galbūt iš tikrųjų aš galiu pasinomėti vienam dalyke ar kita. Taip. Ir kas mums gali padėti save pažinti labiau? Aš galiu jums kalbėti čia valandų valandas, kas bus gerai, kodėl svarbu, bet mes kiekvienas atsakingas už save. Kiekvienas žinome tik tai mes patys, kas mums patinka ar nepatinka. Bet jeigu esi visiškai pasimetęs ir nežinai, nuo ko pradėti save pažinti ir kad nebūtum kaip šitas vaikščiojantis avokadas pasimetęs, nu iš čia linksmas, taip, mes keliavame save pažinti linksmai, tai mums iš tikrųjų gali padėti šalia esantys žmonės. Irgi kažkas jau klausė, ar gali mokyti padėti. Tikrai taip, jums gali padėti klasės auklėtojas, jums gali padėti dalyko mokytis. Su vienu mokytoju jūs galbūt palaikot artimesnį ryšį, su kitu gal nelabai, bet su tuo, kurio jaučiate, kad jūs norite su juo pasikalbėti, tikrai jums gali padėti ir mokytis. Jums gali padėti taip, tėvai. Tikrai, tikrai gali padėti tėvai. Vėlgi, tai yra labai individualu. Kiekvienas mes skirtingai bendravome. Galbūt vienas turi artimesnį ryšį su tėvais, jisai dažniau su juo kalba, bendrauja, gal kažkas nelabai turi artimo ryšio su tėvais, tai nepamirškit kalbėti, pasakoti, ko jūs norite. Kad nebūtų, kad 12 klasėje pasakom naujieną tėvam, skrendu aš į Australiją, taip? Tai apie tai reikia kalbėti ir tuomet galbūt jums tėvai padės surasti tam tikrų kelių, galbūt ir problemų sprendimų, pavyzdžiui, kodėl tu esi pasimetęs, galbūt nori save pažinti vienoje ar kitoje srityje, o kodėl tu nori iškeliauti ir panašiai. Tai iš tikrųjų bendravimus tėvais irgi yra labai labai svarbus. Tuomet jums gali padėti, jeigu mokykloje yra, jeigu nėra, tikrai yra įsikūrę ir daug platformų, tokių kaip karjeros specialistai. Na, tai truputėlį, tai tokie žmonės kaip aš, kurie yra vadinami profesijų patarėjai ar karjeros ūkdymo specialistai. Na, iš tikrųjų, jie nebereikalo yra specialistai ir jie šiame dalyke tobulinis ir patys ir žino tam tikrų metodų ir įrankių. Ir profesijos patarėjas jums niekada neteis ir nepasakys, kad taip, tu būsi, tau matau, kad šita vieta sekas, tu būk šituo. Jis niekada nesakys, kuo tau būti, ką tau daryti. Karjeros patarėjas jums padės ir duos įrankius, kad jūs patys save atrastumėte. Galbūt tai gali būti paprasčiausias klausimynas, anketavimas, testas. Tai galbūt gali būti jums pasiūlytas pildyti karjeros portfolio, kuriame jūs galėsite pildyti ir mokytis išsikelti tikslus. Galbūt profesijos patarėjas gali būti jūsų kaip pašnekovas, nes tikrai dažnai konsultuojant būdavo, kad pas mane ateina nebūtinai paklausti, kokių egzaminų reikės stojant į vieną ar kitą profesiją. Pas mane ateina tiesiog pasikalbėti. Pas mane ateina paklausti, o kaip jūsų buvo, koks keliavimas, kaip jūs jautėtės, ar normalu taip jaustis ir panašiai. Tai iš tikrųjų karjeros specialistai yra nebereikalos specialistai. Tik tikrai drąsiai pas juos klauskite ir kiti būna pas mane labai nedrįsta ateiti. Tai iš tikrųjų vien dėl ko? Dėl to, kad galvoja, kad mano kvailas klausimas, aš užduosiu kvailą klausimą. Tai iš tikrųjų labai labai noriu pabrėžti, kad nėra kvailų klausimų, galit klausti bet ko ir netgi 100 kartų to paties klausimą, kad tikrai įsitikintumėt ir žinotumėt atsakymą. Taip pat lygiai psichologai gali padėti, nes karjeros specialistus jis bendradarbiauja. Čia iš tikrųjų galiu dabar vardinti valandų valandas, kas mums gali padėti. Taip, draugai mums gali padėti, irgi buvo klausimas, o galbūt jie padarys ir blogą įtaką. Bet aš manau, kad kiekvienas iš mūsų esame asmenybė, kuri supras ir atsirinks, kur yra ta informacija, galbūt kažkokia toksiška, neigiama, kur yra naudinga ir panašiai. Nes kiekvienas mes turbūt turime kažkokių savo autoritetų,
ir panašiai. Ir kas svarbiausia, pagaliau priejau prie pačio svarbiausio dalyko, kur turbūt jums ne vienas žmogus yra pasakęs, kaip save pažinti. Jokių teorijų aš jums čia neišpasakosiu, galite žinoti taisyklės, jas bandyti įgyveninti, bet vienintelis dalykas, kas padės jums pažinti save labiau, tai bus praktika, savanorystė, viskas bus tik per praktiką. Jeigu jūs nerandote savo mieste ar miestelėje organizacijų jaunimo ar ten savanorystės galimybių, taip galite ieškoti save atrasti mokykloje. Ir mokykla neturi ribų, jūs galite prisidėti prie renginių organizavimo, galite ateiti pas klasės auklėtę pasisiūlyti, galbūt kažkokią tais renginį ar kažkokią bet kokią kitą idėją gyveninti, pasiūlymą, galbūt ekskursiją. Ir panašiai, tiesiog svarbiausia yra kalbėti, bendrauti ir siūlyti, taip? Tuomet savanorystė, puikiausias būdas, aš pati esu irgi labai daug savanoriavus ir festivaliuose, ir meno festivaliuose, ir panašiai, tai iš tikrųjų tiek daug išmokau, atrodo, kad aš jau buvau pirmam, antram kursė, jau žinau, ko aš noriu, man čia jau daugiau nieko nereikia, aš keliauju link tikslo, bet aš susipažinau su tokiais žmonėm nerealiais, jie taip mane įkvėpė, kad paskui atsirado dar naujų idėjų ir panašiai. Tai iš tikrųjų praktika, savanorystė, veiklos, būreliai. Visa tai, ką jūs darote po pamokų, tai yra jūsų pažinimo būdas. Ir kuo daugiau jūs išbandysite save įvairiose veiklose, tuo bus jums paprasčiau 10, ar 12, ar kitoj klasėje. Ir jeigu mes dabar bandytume nukeliauti tokį jau vėl į tikslų išsikelimą, tai mes visada, kaip ir minėjau, visi keliamės tikslus ir iš tikrųjų, jie mums padeda keliauti link mūsų to tikslo, mes įsibrėžėm juos ir pasidarome tam tikrus žingsnelius, kad mes jų nukeliautume. Ir iš tikrųjų yra tų tikslų labai daug. Bet aš išskiriu asmeninius mokymosi tikslus, mokymosi ir karjeros tikslus, taip. Ir kaip minėjau, pati keliuosi ilgalaikius ir trumpalaikius ir išsikeliu klausimą, kaip aš juos pasieksiu. Labai dažnai irgi būna, kad arba tie tikslai būna blogai suformuluoti, neteisyklingai suformuluoti, arba kažkaip neaiškiai ir tada atrodo, kad ai, man nepavyko tų tikslų gyveninti, aš daugiau jų ir nebekursiu ir nedarysiu. Taip, tai mes dabar pabandykime pasižiūrėti, kokie tie žingsniai, jeigu kad mums tas tikslas pavyktų tą tikslą įgyveninti. Tai kaip mums įsikelti tikslą? Pradžioje, ko mums reikia, tai aišku, tikslo. Sugalvojame tikslo. Nežinau, kokį pavyzdį duoti. Pavyzdžiui, mokymosi tikslą, kai sakiau, gali būti pas mus mokymosi tikslas. Pavyzdžiui, per mėnesį laiko noriu pagerinti, vėlgi aš dabar improvizuoju ir kuriu, pagerinti matematikos žinias, išlaikyti geriau galbūt kažkokį tais patikrinimą žinių. Ir mano tikslas yra geriau išlaikyti, pasikelti galbūt pažymį, nežinau. Aha, ir dabar mes galvom, ar tai tikrai man reikia. Taip man reikia, nes, pavyzdžiui, galbūt man tas įvertinimas lems, ar aš galėsiu A lygių pasirinkti ar B lygių. Čia aš, pavyzdžiui, kalbu dabar apie 10 klasę. Aha. Taip, man to reikia, nes aš siekiu dar jau žiūrint ilgalaikius tikslus laikyti valstybinį brandos egzaminą. Tam, kad aš išlaikyčiau, man galimai reikia turbūt A lygio ir ko stipresnio lygio. Taip, tada susiformuluoti tikslą. Kuo siauriau ir paprasčiau. Vėlgi, aš ganėtinai siaurai jau suformulavau, bet pabandykite dar siauriau. Kiekvieną tikslą galima įskaidyti, tuomet į savaitės, į dienas, netgi taip. Tada koks ta mano tikslo įgyvenimo laikas? Per savaitę aš tai padarysiu, per pusę metų, per metus. Taip, labai svarbu įsivertinti, kada aš to tikslą noriu pasiekti. Nes jeigu mes užsirašysime kažkur tai į darbo knygą, į sąsiuvinį ar bet kur, kad noriu įgyveninti tikslą ir netgi pasimirštas tikslas. Ai, tai čia galbūt po metų, ai, galbūt po dviejų ir turbūt prie to tikslo niekada nesugrįšit. Tai iš tikrųjų labai svarbu įsivertinti laike, kada jūs norite jį pasiekti. Taip pat labai svarbu mums pasižiūrėti, ar tas tikslas neprieštarauja kitiem tikslam.
Ar jūs suderinsite laiką su tuo tikslo gyveninimu? Ar tikrai jis man reikalingas? Ar aš moku, netgi vėlgi atsiranda dalykas, gebėjimas planuoti laiką? Ar aš tam tikslo gyveninimas paskui rasiu laiko ieškoti savęs, galbūt kažkur savo noriauju? Tai vėlgi, pasižiūrėkime ir derinkime laiką, kad kažkas nenukentėtų siekiant kažkokio kito tikslo. Numatykime kliūtis, kas mums gali tai trukdyti tą tikslą gyveninti. Galbūt jums vėlgi kažkokia papamokinė veikla gali tą laiko nesiderinimas, taip, galbūt iš tikrųjų įvairiausių tų kliūčių gali būti labai priklauso nuo to tikslo. Tada kokie mano ištekliai? Jeigu, pavyzdžiui, jūs savarankiškai nepavyksta jums ar su mokyta pagalba pagerinti kokiu nors žinių, čia dabar vien tik tai apie žinias, bet tikslų visokiausių gali būti. Tai reiškia, man reikia kažkokio korepetitoriaus. Ar aš turiu tą išteklių, ar tėvai man gali padėti, galbūt už papildomus mokslus, taip, korepetitoriaus, taip. Bet ar tas tikslas realistiškas, ar aš jį galėsiu gyveninti, taip? Ar tai yra realu, ar tai yra įmanoma apskritai, taip, nes mes tikslų galim tai iš tikrųjų įvairiausių prisigalvoti. Ir ar aš turiu tam motivacijos. Nes jeigu jūs perėjot visus žingsnius, kuriuos aš ką tik įvardinau, ir to tikslo kaip nepasiekėt, taip nepasiekėt, tai dabar verta susimastyti, ar mums iš tikrųjų to reikia. Galbūt tam dar netėjo laikas ir man trūksta motivacijos ir nors noriu eiti per save ir vis tiek neišeina to tikslo įgyvenint, galbūt arba reikia dar palaukti laiko, arba žiūrėti, galbūt mums reikia kitų tikslų. Taip. Jeigu mes padėtume kalbėti apie mokymosi kelią, jau kažką ir pasikartosiu, tai iš tikrųjų tikrai drąsinu, raginu, pasikalbėkit su karjeros specialistais, mokykloje tikrai, tikrai yra, galbūt kiti net nežino, aš pati kai dirbu mokykloje, praeina, sako, o kas jūs čia, jūs praktiką atliekat? Palaukit, aš čia karjeros specialistė, jau pas jūs netgi pamoką vedžiu, kas vyksta, tai būna, kad pamiršta, nes toksai atrodo keistas žmogus, kuris tau čia kažką padės, taip? Tai iš tikrųjų drąsiai galite klausti, rašyti ir kalbėti su juo. Na, tada, jeigu jūs jau esate, iš tikrųjų, nesvarbu kelintoj klasėj, aš tikrai rekomenduoju pradėti visą tai, ką aš dabar kalbu daryti, kuo anksčiau, gal netgi nuo 7 ar 8 klasės. Aišku, nieko tokio, jeigu jūs jau esate 10 ar 12 ir tikrai dabar pradeda daryti, tai nieko tokio. Bet tikrai siūlau, jeigu tarp mūsų yra jaunesnių, pradėkite visus žingsnius daryti jau dabar. Mes galime pradėti domėtis, taip, kokios yra Lietuvoje aukštosios mokyklos, kokios yra profesinės mokyklos, kokios tos studijų programos yra, taip, kokiam mieste, koks universitetas ir panašiai. Kokios man patinka profesijos? Pabandykite parašyti 5 profesijas, kurias jums domina. Jeigu dabar, pavyzdžiui, pagalvoti. Ir mes vėlgi, man gali patikti tą profesiją, bet mes pradedam analizuoti ir tą profesiją, nes galbūt vis tiek turi kažkokių trūkumų ir pliusų. Mes galvojame, ar tas profesijos atstovo darbas yra aktyvus, kintantis, toksai, ar jisai labiau sėdimas, galbūt monotoniškas, galbūt ta profesija yra, vėlgi, reikia kiekvienam dalykė surasti pliusų ir minusų. Ir žiūrėti, ar jums tai tinka, taip? Ir kaip minėjau, vėl grįšiu prie savanorysčių ir visų praktikų dalykų. Vėlgi, pamatymas, praktiškai ir pasižiūrėjimas, ar tas rytis tau tinka, tikrai, tikrai jums padės. Netgi pas mane yra buvus mergina, kuri svajojo būti renginių organizatorė. Jis sako, aš turiu begalį idėjų, labai kūrybišką. Jis tikrai labai, labai šauni mergina ir jis sako, aš nuėjau savo noriauti. Ir sako, grįžtu, ne, aš nenoriu, sako, apie tai galvoti, aš nenoriu būti renginių organizatorė, galbūt aš paieškosiu kitų galimybių, kur aš galiu savo kūrybą ir idėjas parodyti, bet sako, aš savo noriauju ir pamačiau, kad čia neužtenka tik tai man turėti idėją ir ją įgyvendinti. Man reikia pasirodo ir, pavyzdžiui, galbūt pamatė, kad tas renginių organizatorius rašė kažkokį projektą, kad gautų finansavimą, kad projektą parašyti reikia irgi išmanyti tai dalykų, reikia iš tikrųjų daug ir popierių rašyti ir pildyti ir daug suvadybinti dalykų, tai reiškia, kad tau neužtenka tik tai kūrybinių idėjų, tau reikia ir vadybinių turėti ir panašiai. Tai pamatė, kad va, tas va, svajonė toj srityje nei savęs nemato ir tiesiog savo idėjas ir kūrybą ieško kitoj vietoj. Taip. Taip pat, mums tikrai reikėtų pasižiūrėti, kągi dabar 12-okai veikia.
ką jie laiko, kokius egzaminus, kad nebūtų taip, kad atkeliavome į 12 klasę ir tik tai 12 klasę sužinom, kad mums, pavyzdžiui, reikės matematikos egzamino arba dar kažkokio kito egzamino. Tai mes pasiklausykim vieną ausimį, 12-okai, ką jūs laikot, kokie yra tie minimalūs reikalavimai, kokie yra konkursiniai dalykai, nes kai ateis 10 klasė, tam, kad jūs ramiau pasirinktumėt, kad nebūtų, kad pirštų į akį dūriau, vien dėl to pasirinkau kažkokį tai kitą vieną dalyką, vien dėl to, kad fainesnės pamokos mokytojo arba dar kažkas, kad jūs jau eitumėt link to tikslo, kurį išsikėlėte ir žinotume, kad pavyzdžiui, jeigu aš norėsiu studijuoti X dalyką, aš žinau, kad 10 klasėje aš rinksiuos istorijos A lygių. Kodėl? Nes aš turbūt laikysiu valstybinį brandos egzaminą, o kodėl? Todėl, kad kaip aš norėsiu stoti į kažkokią studijų X programą, man pasirodo, pats pagrindinis dalykas bus istorija valstybinis brandos egzaminas, kuris sudarys 40%. Tai iš tikrųjų, vat, pasižiūrėjimas į priekį ir jau pradėjimas dėlioti savo tikslų anksčiau, jums padės toje 10 klasėje ir netgi 12, jeigu tai jau nepadarėt, ramiau ir saugiau jaustis, kai rinksitės dalykus. Nes ką mums to papildomo streso, iš tikrųjų, taip? Ir nepamirškime savo įgūdžių ir gebėjimų lavinimą. Tai vėlgi čia savo norystė, būrelį ir panašiai. Lavinkim, lavinkim, lavinkim. Visiškai normalu, jeigu ir netgi kažkur įstosite, jūs galite pamatyti, kad visiškai tas sritis jums netinka. Taip, jūs galite drąsiai įti kitą sritį, galite persoti. Galbūt jūs galite net ir niekur nestoti, yra dabar gap metai, laisvėjai metai. Gal jūs norite kažkur keliauti savo noriauti ir save labiau pažinti. Iš tikrųjų, tų kelių ir kelelių yra begalybė. Tik tai jums reikia žinoti, ne šiaip sugalvoti, kad ai, aš nesudijuosiu, bet jums reikia žinoti tada, jeigu ir nesudijuosit, koks mano tikslas, kaip aš bandysiu savęs ieškoti. Ar aš nuvykęs kažkur, tai, nežinau, Australijai, gulėsiu pležė ir bandysiu save pažinti gulėdamas. Nu ne, reiškia, mes turim kažkokių tais tikslų ir toj pačioj užsienyje, taip, kad kažką susipažinti, kažką pažinti, užsidirbti, atrasti save ir vėlgi kažkokiose veiklose. Tai visur ir visur yra, bus lydi tie tikslų išsikelimai, taip. Na ir jeigu mes truputėlį vėlgi apžvelgtume tas galimybės Lietuvoje, kaip ir sakiau, labai dažnai irgi pas mane ateina ir sako, o kas ta kolegija? Tai iš tikrųjų, vat, mums reikėtų pasižiūrėti ir pasikartoti tas žinias apie tas mokymosi galimybės būtent Lietuvoje. Tai Lietuvoje yra aukštosios mokyklos ir profesinės. Ir vėlgi, kad mes pradėtume modeliuoti karjerą ir kelti tikslus ir mes žiūrime, ko mes norim, ko mes siekiam. Ar mes siekiam aukštojo mokslo, galbūt mums užtenka kvalifikacijos ir mes stojame į profesinę. Mes vėlgi analizuojam, kuogi skiriasi universitetas nuo kolegijos. Žiūrime, kad vienur mokslai trunka vieniek metų, kitur kitiek metų. Ten aš turiu galbūt tokias galimybės, kitur kitas. Ir vėlgi mes pasiėmėme, kas jums patogu. Ar lapas, galbūt jūs norit ant sienos, ant lentos paišytis, galbūt jūs koliažus karpat ir o gal jūs norit nusipiešti, nebūtinai jums reikia viską atsisėdus rašyti. Kaip jūs norite, taip ir pasigalvokite, kaip jūs norite analizuoti savo savęs pažinimo žingsnius ir galimybės, ir mokymosi galimybės, ir profesijos galimybės, taip, visas analizė. Tai vėlgi, mes analizuojam ir pasižiūrim, kas vyksta Lietuvoje, kokie tie universitetai, kur jie yra, ką jie ruošia, kokios studijų programos ir panašiai. Nes pavyzdžiui, vėlgi, noriu būti ekonomistas ir ekonomikos studijų programą ruošia ne vienas universitetas. Vėlgi, mes tada analizuojam ir galvojam, kuo skiriasi, pavyzdžiui, nuo vieno universiteto ekonomika, nuo kito universiteto. Ir vėlgi pastoviai lyginam, pliusai, minusai ir panašiai. Na ir iš tikrųjų turbūt ir ačiū, tiek pabaigsiu ir labai lauksiu klausimų. Tai ačiū tau, Evelina, ir prisėsk ir mes turėsime dabar klausimų ir atsakymų tokią sesiją. Taip. Mačiau, kad yra klausimų tokie, kurie labai, tokie, sakyčiau, intriguojantys. Labai įdomu. Okay. Ir dar yra tokių, kurie, manau, kad labai, labai tikslingi, žmonės žino, ko nori, žino ir klausia patarimų. Tai dabar gerai. Nuo tokio, na, paprasto gal į ir intriguojantis, aš sakyčiau, gal ir, bet paprastas, bet intriguojantis ir klausimas. Na, elementarus. Tai kur tuos rasti karjeros specialistus? Kur? Bibliotekoje? Kur? Mokykloje? Kur čia? Ar čia kur man eiti į universitetą ieškoti jų? Kur?
Aha, iš tikrųjų labai geras klausimas, nes kaip ir sakiau, aš pati buvau mokykloje ir visi, kas čia per karjeros specialistas. Tai iš tikrųjų, kiekvienoje mokykloje turėtų būti karjeros specialistas. Galbūt tai būtų, tas karjeros specialistas galbūt yra jūsų dalyko mokytas, galbūt anglų kalbos mokytas, bet jis yra paskirtas atsakingas už karjerą. Ką tai reiškia, kad tas mokytas turbūt ir kažkur gilinosi žinias ir jis jame domėjosi ir jis mokykloje būtent yra tas žmogus, kuris jums gali padėti atsakyti tos klausimus. Taip, mokykloje yra, lygiai taip pat yra kiekvienoje aukštoje mokykloje, mes galime rasti karjeros centrus ir niekas nesako, kad jums negalima ten parašyti, nors jūs esate visai iš kito miesto, 8-okas ar 10-okas ar 12-okas, yra kontaktai, yra telefonas, jūs galite drąsiai paklausti, pasidomėti. Ir yra specialios svetainės irgi internetas, visagalis, mes galime pasieškoti, to pat ir mano platforma yra ir kitų, aš nenoriu reklamuotis būtent savo, bet yra begalė kitų, irgi kitų irgi nenoriu reklamuoti. Supratau. Na, ir klausia tada intriguojančio klausimo, na, ar po mokyklos pasidaryti laisvus metus yra gera idėja? Ar geriau stoti bet kur, vėliau mest mokslus, jei nepatinka, ir tada vėl bandyti? Kaip geriau, ar laisvi metai, ar ne? Na, čia toks, žinote, klausimas, ar įmanoma atsakyti, na, bet pabandom. Taip, aš pabandysiu atsakyti ir labai, vis laiką, tokie klausimai man yra užduodami, arba aš juos matau kažkur, tai labai juos sunku atsakyti, nes tai yra labai, labai individualu, nes vėlgi, mes turime pasižiūrėti, kas mūsų klausia to klausimo, galbūt tas jaunas žmogus yra labai energingas, jisai tikrai užsibrėžęs tikslus, jisai tiesiog verda, kad nori, to, pavyzdžiui, gap metus pasiimti, o galbūt jisai yra toksai, kuris nežinau, ramesnis, galbūt jisai, tiesiog reikia labai žiūrėti, koks tas yra žmogus kaip asmenybė, koks netgi jo temperamentas, koks charakterio savybės, čia visa kita, bet jeigu taip pabandyti atsakyti, tai aš kaip visą laiką sakau, nėra blogo pasirinkimo. Jeigu jūs ir pasirinkot gap metus ir pamatėte, kad nepavyko, nieko neišmoko, savęs neatrado, tai reiškia, taip turėjo būti. Galbūt jūs atrasite vėlgi kažkur kitur save, bet taip iš tikrųjų neįmanoma, kad per visus metus savęs taip netras. Nežinau, kad tuomet reikėtų veikti. Vat vakar irgi podcast'e dalyvau, nebent sėdėti ant sofkutės ir valgyti kotletukus. Nu, vat nebent tokiu atveju nieko nenuveiksi. Bet gal rasi savo pašaukimą virtuvėje arba kulinarijoje. Dar kažkur. Tai čia irgi dar kotletukai, dar diskutuotinas dalykas, ypač skanus. Taip. O dar galiu atsakyti, jeigu sakote, jeigu durt pirštur, bet kur stoti, tai irgi, aš nesakau, kad tai yra labai blogai. Jeigu jūs durėt pirštu, galbūt netyčia jums esat laimės kūdikis ir jūs papuolėt ten, kur reikia. Aš nežinau, bet nepamirškit, kad ten, kur papuolėt, kur yra kažkas ne ten, kur norite būti, vis tiek jums reikės laikyti egzaminus, mokytis, eiti paskaitas ir jeigu tai tas dalykas jūs tiesiog atgraso, tai jau ką kalbėti apie tokius dalykus, jeigu jūs sugalvoti po 2 metų, o kas atsitinka, kai po 2 metų sugalvoji mest mokslus, tu prarandi savo krepšelį ir antras bakalauras jau bus mokamas. Tai vėlgi reikia vėl iškelti tikslus ir pasižiūrėti, kada man laiku dar reikia sugebėti mesti tos mokslus, jeigu man nepatinka. O jie tau dar čia kaip nuskambėjo, laiku. Nu, taip, nes aš supratau. Gerai, dar turim klausimų, ar popamokinė veikla taip pat turėtų būti orientuota į tikslų siekimą? Ar geriau čia yra poliso laikas, savo laikas prie kompiuterio žaidimų, o gal dar prie kažko, gal atsipalaidavimo laikas. Kas čia per laikas? Ar čia reikia to iš viso po pamokinės veiklos ir ar tai turi būti orientuota į tikslų siekimą? Gal iš viso nereikia? Aš manau, kad labai reikia, tik tai visą laiką irgi reikia suderinti dalykus, nes būna vieni, kad aš turiu, nežinau, 5-6 būrelius ir po to nelieka laiko ir savo mokykloje dalykų laikui, taip. Tai, bet aš už būrelius ir įvairiausią veiklą ir nebūtinai turi būti kažkokia, tai jis būtinai tikslinga. Jis gali būti kūrybiška kažkokia, tai jis tiesiog apskritai dabar planuojama, kad vienas iš pagrindinių skills, nu, tų gebėjimų, kurie bus ateityje, tai būtent kūryba, kūrybiškumas. Tai ir iš tikrųjų tie būreliai nebūtinai turi būti, kad aš dabar čia atėjau išmokti robotikos arba dar kažko. Ne, jūs galite visiškai bet kokią veiklą, kaip ir kalbėjau, galbūt kompiuteriniai žaidimai ar sportas ar dar kažkas. Aš visur matau naudą ir pliusus. O kalbėjom daug apie tikslų formavimą. Va, tikslai. Na, jie būna įvairūs. Vieni būna labai trumpalaikiai, na, kiti ilgalaikiai. Ir kokią perspektyvą geriau pasirinkti savo?
Patarkit nuo širdžiai. Vėlgi asmeniškai, aš, pavyzdžiui, pati galiu iš savo, pavyzdžiui, patirties, kaip aš pati jos keliuosi, tai ilgalaikis tikslas, nu taip, jisai pas mane truputėlį paguli ir aš jį pamatau jį galbūt po daug, daug laiko. Tai iš tikrųjų man asmeniškai patogiau yra trumpalaikiai. Aš, pavyzdžiui, man patogiau, pavyzdžiui, 2 savaičių laikotarpį nusistatyti ar gal net mėnesio. Bet tie vat, ilgalaikiai gali būti tikslai, kad pasimirš. Ai, kitą dieną ir žiūri, jau metai praėjo ir tas tikslas kaip ir liko neįgyvendintas. Supratau. O kaip pranešti tėvams, kad, pavyzdžiui, išvažiuoja į Ameriką mokytis, kaip argumentuotai paaiškinti jiems, nuteikti tokiam sprendimui, ar ten po truputėlį užuomeno meiti, ar iš karto ateiti ir sakyti, mama ir tėti, Amerika, rytoj. Kaip tai padaryti, na, kad nešokiruoti, kad na, nereikėtų medikų pagalbos? Taip, nes tikrai gali būti šokas, jeigu jūs 12 klasį jau prieš pat stojimus sakysit, aš įskrendu. Tai vėlgi, aš manau, kad reikia su tėvais kalbėti, bendrauti ir vėlgi priklauso, koks tas ryšys su tėvais. Galbūt kažkas tais nelabai nori išsipasakoti tėvams savo planų, bet aš labai nu, tikiuosi, kad jūs apie to, su tėvais apie tos planus kalbat, jeigu, pavyzdžiui, nenorit kažkur mokytis, jūs apie tai aptarėt, kodėl. Ir iš tikrųjų vėlgi galite su tėvais, jeigu jie išsigasta, jums draudžia, neleidžia kažko daryti, tai vėlgi jūs galite kompromiso ieškoti, pavyzdžiui, sakyti, kad jeigu aš išskrisiu į tą Ameriką, pats save išlaikysiu ir grįžęs ten, pavyzdžiui, kažką, nežinau, ką tėvai ten su tėvais gali nusistatyti kokius dalykus, tai tiesiog nesakyt, kad va, išvažiuoju, duokit man pinigų ir aš ieškosiu savęs ir atrasiu save. Pasakykite tėvams savo planą, parodykite, kad jūs esat savarankiški, kad jūs esat suaugus ir kad jūs galite tai padaryti. Ir jeigu to nepadarysit, nesakysit tėvam, kad aha, tu man liepiai kažkur stoti, aš dabar esu nelaimingas, galbūt dirbu nemylimą darbą, bet ačiū tėti, mama, tu man leidai išskristi Ameriką, aš pamačiau, kad galbūt aš išmokau savo pamoką arba kažką teisingai padariau arba kažką neteisingai. Supratau. Dar priminsiu žiūrovams ir mokiniams, mokytojams, tėvams, kad jūs galite dar paklausti. Dar yra paskutinės minutės, kada jūs galite paklausti. Išnaudokite savo galimybės. Ir dar vienas klausimas yra, na, ir na, toks kaip ir gal pastebėjimas ir sudarimas. Tai, na, vat, mokykla. Tikslai. Kas juos turėtų padėti išsikelti? Gal karjeros specialistas, o gal na, klasės vadovas, o gal galima pasitarti su draugais? Vat kaip, na, vat, nes tikslo formavimas nu, nėra taip lengva, nes sako, aš nelabai suprantu, kaip jį suformuoti. Taip, labai normalu, aš irgi kartais klaidingai jos įsikeliu ir dėl to man jų nepavyksta įgyveninti. Tai kaip ir minėjau, kaip ir su savęs pažinimu, tiek lygiai taip pat su tikslais, su interesais ir panašiai mums tikrai gali padėti. Aš nežinau, ar jūs kad nors atėjot pas auklėtoje kokiu nors kitu pašaliniu klausimu atrodo. Turbūt nėra toks, kad atėjo ir tikrai pabandykit, nuėkit pas klasės auklėtoje ir sakykit, gal galit man padėti įsikelti tikslą. Tikrai nesakysiu mokytas, ne. Nu, duodu 100 000%. Jisai jums stengsis padėti. O jeigu jisai ir nelabai pats žinos, jisai galbūt nukreips jūs, kas jo kolega žinos. Tikrai nebus taip, kad jūs paliks ir sakys, kad tu čia klausi. Čia ne apie matematiką tu klausi, tai eik iš čia. Tikrai taip nebus. Tai vėlgi, klasės auklėtas, aš dėl ko jį labai pabrėžiu, nes pati, kai buvau klasės auklėtas, aš jaučiausi, kaip tai būtų mano vaikai. Tai iš tikrųjų klasės auklėtas labai artimai su tais tėvais, su vaikais bendrauja. Ir auklėtas žinodamas, kad jisai galbūt nori tikslus mokėti įsikelti, galbūt su tėvais pasikalbės tuomet. Vėlgi, tėvai mums gali padėti ir karjeros specialistas. Ir, o kodėlgi ne, galbūt ir draugai. Retorinis gal klausimas, bet mokiniui kilo ir nežinau, aš tai nežinau atsakymą. Gal jūs turėsit atsakymą. Ir ką reikėtų tobulinti, stipriasis ar silpnasis pusės ir kokius metodus tobulinimui rekomenduotumėt? Aha, irgi labai geras klausimas. Vėlgi, priklauso, koks tas tikslas. Pavyzdžiui, jeigu jūsų tikslas yra kažkuria sritis,
kuris matote, kad esate labai silpnas, negaliu taip sakyti labai silpnas, tiesiog reikėtų patobulinti kažkokias... Patobulėti, taip. Patobulėti, tai be abejo, mes tada, jeigu keliausime link tos ryties, kur mums reikia kažkur patobulėti, mes nestiprinsime to, ko mes jau puikiai mokam. Keliaujant link tenai, mes tobulinam tą, ko mums reikia, kokių žinių ir gebėjimų, taip. O kai mes jas tobuliname, vėlgi, aš niekada nesakiau, kad yra kažkokios taisyklės. Aš manau, kad visai yra praktika, praktika, praktika. Kaip tu viską išbandai savo kailį ir tu pamatai, kokio tai tu trūksti. Galima klysti ir mokyti ir gyvenime ir mokytis klysti. Iš to. Būtinai reikia klysti ir nebūna taip, kad viskas tobulai, kaip per sviestą nukeliavo, kad aš gyvenimu tobulus karjeros žingsnius, žinau puikia taisyklę, kaip aš viską padarysiu, kaip įgyveninsiu ir aš dabar jau puikiausiai sėdžiu savo darbo svajonių vietoje, taip, bet taip nebūna. Supratau. Na, tai manau, kad šita pamoka, manau, visiems mums tikrai neprailgo. Tikiuosi. Tikiuosi ir aš. Aš nu, labai, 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 labai tikiuosi. Ir buvo naudinga. Aš taip pagalvojau, na, jeigu šeštokas būčiau, paklausyčiau, buvo įdomu. Jeigu dvyliktokui, buvo įdomu. Net ir pabaigus mokyklą, man vis tiek įdomu. Tai aš pagalvoju apie patirtis ir apie galimybės. Na, tai tikrai džiaugiuosi. Bet, na, vis tiek, na, aš su Dainium paprašiau, jis su repavo. Tai improvizacija 20 sekundžių, linkėjimas, galima sudainuoti, galima kažką linkėjimą paprastą pasakyti, galima pamojuoti, galima kažką pavaizduoti. Na, tai 20 sekundžių tavo. Nu, jeigu būčiau pasiruošęs, gal būčiau sudainavus, nes, kaip žinot, aš ir muzikos mokyti, bet... Super. Bet mes gal palikime vienas kitam kartai. Aš galbūt paprasčiausiai palinkėsiu. Iš tikrųjų, visi, kurie renkatės, ar jūs esate 12-tokas, ar 10-tokas, ar 6-tokas, kuris mus dabar stebi, labai labai iš tikrųjų linkiu pasirinkti profesiją ne pagal, neskirstyti jų į geras ir blogas, jos yra visos nuostabios, siekti savo tikslų, bandyti jos įgyvendyti, svarbiausia, bandyti save pažinti, išbandyti įvairiausiose veiklose, nebijot klausti, klausti, klausti ir kalbėtis, kalbėtis, kalbėtis. Taip? Ir kai tada jūs jau tai visą tai padarysite, jūs pamatysite, aš jums pažadu, jums bus tikrai, tikrai lengviau pasirenkant tos jau techninius dalykus, visus mokymosi. Taip. Supratau, į tavo linkėjimą, žinok, iš karto dar atskrėjo ir klausimas. Mm-hmm. Toks, na, bet yra mokinių tokių nedrasių, nedrasių, nepasitikinčių savimi. Jiems sunku kalbėti. Ką patartum, kai jie jaučia stresą? Nu, vat ką? Taip, tikrai yra visokių mokykloje ir labai aktyvių, drąsių ir nelabai drąsių. Tai vėlgi, šalia, jeigu tėvai to nepamatė ar nelabai nori matyti kartais, tai vėlgi, aš kaip pasikartosiu, šalia yra labai artimas žmogus klasės auklėtas. Aš patikau, kai pati buvau klasės auklėtas, aš mačiau, kad tas vaikas kažkas yra, tai tu tuomet tu dirbi su juo atskirai ir daugiau dėmesio galbūt, kažkokias veiklas pasiūlai dar kažką, tai vėlgi. Supratau, tai matyt, vis tiek nuo mokyklos priklauso, ar klasės vadovo, ar klasės auklėtoje, ar klasės ten kuratorių, klasių kuratorių, ar mentorių. Taip, bet vis tiek kažką rasit, su kuo pasikalbėti. Tikrai rasit, svarbu ieškoti, klausti ir nebijoti parašyti. O jeigu kažkas matot, kad jisai netasisins ar kažką, tai klasės draugas gali. O, supratau, tai va, padrasinimai yra vis laik gerai. Taip. Tai ačiū tau, Evelina, už tokią įkvepiančią kalbą ir įkvepiančią pamoką. Ir mokytojams dar ir kitiems kilo keli klausimai. Tai aš juos pabandysiu greitai atsakyti. Taigi, kur įrašas? Kur įrašas? Įrašas bus po 5 dienų šviesa. YouTube kanale ir ten jį rasite ir galėsite dar kartą pasižiūrėti ir pasidžiaugti šią pamoką. Kur gauti mokytojams pažymėjimus? Taigi, yra dešinėje pusėje YouTube kanale susirašinėjimas. Ten rasite nuorodą. Ja paspauskit, užpildykite ir per 2 savaites turėtumėte gauti savo įsvajotąjį pažymėjimą. Ačiū, ačiū visiems už šią pamoką. Ačiū ir iki kitų susitikimų. Ir nepamirškit parašyti, ar buvo naudinga ir norėtumėte dar kartą turėti panašią pamoką. Ate, iki.